Sveiki visi. Sveiki atvykę į Zihuatanejo, Meksikoje. Aš esu Kadaise Hamlin Lietuvių, tai rami vieta Ramiojo vandenyno pakrantėje. Zihuataneja kažkada buvo mažas žvejų kaimelis. Nors dabar jis labiau žinomas, vis dar išlaiko savo senųjį žavesį. Čia galite mėgautis šiltą saulę, klausytis bangų, ošimo ir pamiršti kasdienius rūpesčius. Palyginti su kaimininė ištapa, Zihuataneja yra daug labiau meksiška. Gatvės čia spalvingos, žmonės draugiški, o įlanka rami ir puikiai tinka maudynėms. Tai yra Meksikos ramus mažas uostas. Miestas išsidėstęs palei gražiom įlankom, kurioje galite grožėtis inkaro nuleidusiais laivais ir kvapon gniaužiančiais saulėlydžiais. Čia laikas teka labai lėtai. Žmonės neskuba ir ramiai vaikštinėja palei taikiom pakrantėm. Klimatas čia šiltas ir malonus, o atvykus iškart pasijusite patogiai. Greitai ši vieta taps jums tarsi namais. Zihuataneja nėra tokia garsi kaip kitos žinomos Meksikos vietos, bet būtent tai ir daro jom ypatingom. Tai vis dar paslėptas perlas. Tiems, kurie ieško tikros kultūros ir atsipalaiduojančio grožio, ši vieta yra tobula. Čia galite patirti tikronią Meksikom. Vaikščiodami pasomis paplūdimių, ragaudami šviežiom jūros gėrybę ir stebėdami nuostabius saulėlydžius, čia rasite tikrom ramybę. Siauros akmenimis Kristos gatvelės ir spalvingi pastatai kviečia jūs lėtai pasivaikščioti. Zihuataneja yra ne tik vieta nuotraukoms, bet ir vieta prisiminimams kurti. Ši vieta ilgam išliks jūsų širdyje ir primins apie geriausias atostogas. Čia galite mėgautis gyvenimu ir rasti džiaugsmo mažuose dalykuose. Ramus įlankos vandenys ir šiltas vietinių gyventojų svetingumas leis jums pasijusti patogiai. Tai yra tikra pasveikinimo prasme. Tai ne tik turistinė vieta, bet ir rami prieglauda, laukianti, kol bus atrasta. Jei norite tikros patirties, čia jau rasite. Zihuataneja yra unikali vieta, kurioje susilieja gamtos grožis ir autentiška kultūra. Taigi, ar esate pasiruošę kartu tyrinėti šiom nuostabiom vietom? Jūsų kelionė į ramybę ir grožį tik prasidėjo? Na, ar nemanote, kad norint tikrai pažinti Zihuatanejo, geriausia į jį pažvelgti iš viršaus? Įsivaizduokite, kad stovite ant kalno ir žvelgiate į įlanką. Ji atrodo tarsi graži šypsena, apsupta žalių kalvų. Vanduo toli atrodo tamsiai mėlynas, o arčiau kranto tampa šviesiai Turkijos spalvos. Jis spindi saulėje kaip deimantai. Ne vienas Venecijos meistras negalėtų sukurti tokio grožio. Ant ramaus vandens plūduriuoja mažos žvejų valtys ir burlaiviai. Argi tai neatvirukas, tiesiog tobulas paveikslas. Auksinių smėlio paplūdimiai vingiuoja tarp kalvų ir jūros. Šie paplūdimiai yra apsaugoti nuo bangų dėl unikalios įlankos formos. Ši natūrali įlanka išlaiko vandenį labai ramų. Tai tarsi didelis, gražus baseinas. Tikras rojus ant vandens. Iš viršaus matosi raudoni miesto stogai ir vingiuojančios gatvės palei pakrantę. Pagrindinis molas tensiasi toli į įlankom. Ir tai yra kasdienio gyvenimo centras. Argi tai ne svetainė virš vandens? Viskas čia tvarkinga, ramu ir gražu. Tai žavingas pakrantės miestelis, tarsi brangakmenis, įsiterpęs į gamtom. Argi neatrodo, kad peizažas keičiasi visom dienom, nuo ramios ir vėsios ryto iki spindinčios popietės. Kalvos apgaubia įlankom, suteikdamos saugumo ir izoliacijos džiausmo. Tarsi jėts apsauginis apkabinimas. Iš šio taško matyti, kaip miestas harmoningai susilieja su gamtos krašto vaizdžiu. Išdėstymas paprastas, bet kiekviena detalė prideda grožio. Tarsi rankų darbo, gegutės laikrodis iš Vokietijos juodojo miško. Iš šios unikalios perspektyvos Zihuatanejo grožis atsiskleidžia itin aiškiai. Čia žemė, jūra ir dangus nuostabiai susilieja į vienu, sukurdami gyvom paveikslom.
ši apsaugota įlanka yra miesto širdis formuojanti jo charakterį ir kasdienį gyvenimą. Ar nemanote, kad pažvelgti į Zihuatanejo iš viršaus yra geriausias būdas pradėti mūsų kelionę? Tai tik mažas visko, ko patirsime čia, apžvalga, mažas grožio skonis. Tieson sakant, tai tikrai nepamirštamas vaizdas. Fantastiškas šios vietos pristatymas. O dabar gal leiskimės žemyn ir patyrinėkime miesto. O dabar leiskimės žemyn ir pasižvalgykime po Zihuatanejo miesto centrum. El centro, ši vieta pilna akmenimis grįstų gatvelių, spalvingų pastatų ir žydinčių gėlių. Tiesiog kaip atvirukas, kiekviename kampelyje laukia nauji atradimai. Rankdarbių parduotuvėles, jokios kavinės ir šiltomis šypsenomis pasitinkantis vietiniai. Viskas tobula. Paseo del pescador arba žvejų promenada yra puikia vieta rytiniams pasivaikščiojimams ar nuostabiems saulėlydžiams stebėti. Argi ne nuostabu? Vienoje pusėje Ramiojo įlankos vandenyje plūduriuoja laiveliai, o kitoje driekiasi jaukus restoranai ir parduotuvės. Tikra romantika. Šis miestas jums padovanos tikrom ramybei. Vietoj dangoraižių ar didžiulių viešbučių čia rasite kuklų, bet nuostabu mažo miestelio grožį, tarsi paslėptas lobis. Dauguma pastatų yra 1 ar 2 aukštų ir nudažyti ryškiomis spalvomis. Dėl to atmosfera čia gyva ir jauki, tarsi pasakų miesteliuje. Gėlėmis papuošti balkonai dar labiau sustiprina grožio ir ramybės pojūtį. Akis tiesiog džiaugiasi. Zihuatanejo yra saugus, o vietiniai gyventojai labai draugiški. Jausitės patogiai ir šiltai, tarsi namuose. Čia visur galima nueiti pėsčiomis, nuo pagrindinės aikštės iki paplūdimio vos kelios minutės. Mėgaukitės ramiu pasivaikščiojimų. Čia laikas bėga lėtai, greitai priprasite prie šio lėto ritmo. Pamirškite kasdienius rūpesčius miesto ramybėje. Vietiniai gyventojai susirenka pasikalbėti. Grožisi įlankos vaizdais ir stebi uoste dirbančius žvejus. Tai įprasta šios vietos kasdienybė. Čia nėra didelių turistinių objektų. Tiesiog kukli ir tikra pajūrio miestelio laimė. Šio miesto grožis slypi smulkmenose, juokas sklindantis iš aikštės, šviežių tortilijų kvapas, bangų ošimas paplūdimyje, tiesiog poezija. Čia kiekviena akimirka gali būti mega ujamasi, ramiai ir lengvai. Zihuatanejo kviečia jūs lėtai vaikščioti ir mėgautis kiekvienu žingsniu, tarsi raminanti muzika sielai. Tikrasis šio miesto žavesys slypi paprastuose kasdienio gyvenimo momentuose. Tai tikras lobis. Čia atrasite tikro ramybės ir tylos oazę. O dabar pasižvalgykime po nuostabius paplūdimius, kurie Zihuatanejo daro dar ypatingesniu. Vietiniai paplūdimiai, tai tikri brangakmeniai, kiekvienas su savo unikaliu grožiu. Zihuatanejo paplūdimiai yra tikrai nuostabi dovana, kiekvienas su savo unikaliu žavesiu. Laropa paplūdimys yra ilgas ir platus, puikiai tinkantis šeimoms, smelis čia minkštis, o vanduo ramus. Sakoma, kad senais laikais čia išplaudavo šilkas, todėl jį dar vadina šilko paplūdimiju. Galite nueiti toli į jūrą, bet vanduo nebus gilus, todėl tai puikiai vieta maudytis ir mėgautis jūrā. Kitas plajalas gatas, tai tarsi paslėptas perlas, kuri galima pasiekti einant akmenuotu taku arba plaukiant vandens taksi. Čia yra koralinis rifas, saugantis jūrom. Todėl vanduo labai skaidrus ir ramus. Tai puikiai vieta nardyti su vamzdeliu ir stebėti gražias žuvis. Galiausiai Playa El Palmar esantis Ixtapa. Tai didelis ir ilgas paplūdimis, pasižymintis didelėmis bangomis ir aukštomis palmėmis. Čia gausu didelių viešbučių
ir visada pilna žmonių. Todėl atmosfera skiriasi no Ramiojo, Zihuatanejo paplūdimių. Kiekvienas paplūdimis turi savu žavesį. Europa atsipalaidavimui, Las Gatas, nuotykiams jūroje, o El Palmar, aktyvioms atostogoms. Europa paplūdimiuje galite mėgautis vėsių gėrimų po palapų pavėsių ir atsipalaiduoti. Playa Las Gatas galite užsidėti kaukę ir vamsdelį ir tyrinėti koralinį rifą. Playa El Palmar galite stebėti įspūdingom Ramiojo vandenyno, bangų, dūžtančių į kranto reginį. Zihuatanejo galite laisvai pasirinkti paplūdimį, kuris jums labiausiai tinka. Nesvarbu, ar norite ramaus ir taikaus poilsio, ar šiek tiek jaudulio, čia rasite visko, ši įvairovė daro kelionę dar ypatingesnę. Čia yra paplūdimis kiekvienam skoniui ir kiekvienam keliautojui. Tai ir yra Zihuatanejo paplūdimių žavesys. Dabar pažiūrėkime, kaip jūra atsispindi šio regiono kasdieniame gyvenime ir maiste. Zihuatanejo mieste kiekvienom rytom dar prieš aušrom žvejai uoste pradeda savo dieną. Mažos valtis, vadinamos pangas, išplaukia į jūrom dar prieš patekant saulei. Tai rodo, kaip vietiniai brangina savo tradicijas ir miesto istorijom. Vidurdienį valtis grįžta, pilnos šviežių jūros gėrybių, tunas, skumbrė, raudonoji ešerė. Jūros gėrybių mėgėjams tai tikras rojus. Vietiniai gyventojai ir vyrėjai skuba įsigyti geriausios žuvies. Ši vieta yra šviežių jūros gėrybių lobynas. Jūros gėrybės yra Zihuatanejo maisto ir kultūros širdis. Būtinai paragaukite tritas de pescado. Tai plonai pjaustyta žuvis, pagardinta laimu, svogunais ir aitrios paprikomis. Tai vietinė ceviche versija ir ji tikrai segi skani. O gal norėtumėte paragauti pescado alla tala? Tai kepta žuvis su raudonais ir žaliais padažais. Esu tikras, kad jums patiks nuo paprastų paplūdimio užeigų iki prabangių restoranų. Čia visur galite mėgautis šviežiomis jūros gėrybėmis. Čia maistas yra daugiau nei tik pilvo užpildymas. Tai kultūra, bendravimas su žmonėmis ir ryšys su pačia jūra. Viskas yra susiję. Kiekvienas patiekalas yra susijęs su šio miesto ritmu. Tai tarsi apsipirkimas turguje ir maisto ruošimas su visa šeima. Tai šviežias ir nepamirštamas skonis, kurį galite patirti tik čia. Dalintis maistu prie jūros, tai tikrasis Zihuatanejo žavesys. Žvejybos tradicijos gyvos visame mieste. Būtent šie paprasti malonumai daro gyvenimo čia tokį gražų. Dabar ar norėtumėte kartu apžiūrėti vietas, kur galite apsistoti ir mėgautis visā tai? Zihuatanejo turi apgyvendinimo vietų kiekvienam. Zihuatanejo tikrai yra vieta, skirta kiekvienam keliautojui. Galite apsistoti šeimos valdomame viešbutyje miesto centre, patirti vietos gyvenimo ir mėgautis parduotuvėmis bei restoranais esančiais visai šalyje. Jei mėgstate jūrą ir paplūdimius, rinkitės bungalovo ar butikinį, viešbutį kalno šlaite netoli La Ropa ar Madera paplūdimių. Iš čia atsiveria nuostabus įlankos vaizdas. Taip pat yra daug apgyvendinimo įstaigų, apsuptų vešlių atogrąžų sodų, kur galėsite pasijusti tarsi rojuje žemėje. Jei norite prabangesnių atostogų, galite rinktis prabangų viešbutį su begalybės baseinu, iš kurio atsiveria įlankos vaizdas, arba apgyvendinimo įstaigom su privačia terasa, iš kurios galėsite stebėti saulėlydį. Tikrai šios vietos verta slėpinti prabangoje, bet ir ramybėje, tyla ir gamtos grožyje. Nesvarbu, ar keliaujate vienas su šeima, ar su mylimu žmogumi. Čia tikrai rasite sau tinkamiausiom vietų. Nuo kuklaus kambario iki jaukaus buto ar romantiško liukso numerio su vaizdu jūrom pasirinkimas platus.
Dėl plataus apgyvendinimo pasirinkimo kiekvienas gali jaustis čia kaip namie. Zihuatanejo nėra skirta tik tam tikro tipo keliautojams, ji skirta visiems, kurie myli grožį ir ramybę. Šiltas svetingumas daro šią vietą dar ypatingesnė. Kad ir kur apsistotumėte, visada būsite arti jūros, jūsų namai laukia jūsų Zihuatanejo. O dabar, ar galime užbaigti šią dieną nepamirštamų vakarų? Iki, kai saulė leidžiasi, Zihuatanejo grožis tampa tikrai ypatingas, ar ne? Dangus nusidažo oranžinė, rožinė ir violetinė spalvomis, o visos šios spalvos atsispindi ramiame įlankos vandenyje. Galite sėdėti paplūdimyje ir mėgautis šiuo nuostabiu saulėlydžiu, arba atsipalaiduoti paplūdimio kavinėje. Arba galite leistis į saulėlydžio kruizą ir stebėti, kaip saulė dingsta už kalnų, o mieste įsižiebia šviesos. Saulėlydis čia tai ne tik gražus vaizdas, tai ramybės ir laimės akimirka. Kai saulė leidžiasi, laivai grįžta į uostą, o žmonės tiesiog žiūri į dangų. Tai labai paprasta akimirka, bet ji liks jūsų atmintyje kaip nepamirštamas prisiminimas. Zihuatanejo turi tiek daug tokių gražių akimirkų, ar ne? Saulėtos dienos, ramios jūros ir saulėlydžiai, kurių niekada nepamiršite. Tai ne tik vieta atsipalaiduoti, tai vieta, kur galite vėl susijungti su gamta ir savimi. Čia gražus dalykai gyvenime yra paprasti, bet nuostabus. Pasivaikščiokite akmenimis grįstomis gatvelėmis, paplaukiokite įlankoje ir pasinerkite į magišką saulėlydį. Zihuatanejo yra nuostabi vieta, kurios niekada nepamiršite. Tikiuosi, kad ir jūs galėsite patirti šias magiškas akimirkas, ar ne? Bet kuriuo atveju tikiuosi, kad šie saulėlydžio prisiminimai jūs įkvėps. Ačiū, kad keliavote su manimi į šį mažą rojų.